kas yra buvę Tailande, dažnai klausia, kas vakarais, dažniausiai vakarais, čirpia labai. Tokia čirpia, kai signalizacija tokia, kartais daugiau, kartais mažiau, tai va, pristatau visų čirpimo kaltininkė, tai yra cikada. Žmogų nepavojinga. Čia, man rodos, jau ratinklį buvo įsivėlusi. Ir va, tos cikadas, jos dabar čia jų poravimosi sezonas, man atrodo, yra. Ar labai čia draskosi, bando pro duris įskristi, jau čia pilna pas mus yra. Kokia graži. Tai va, jeigu girdėsit tokį kaip signalizaciją jungti, ypač per džiunglės kažkur važiuojant, nors aš šiaip ten visur jos medžiuose gyvena, tai neįsigeskit, tiesiog čia cikados taip daro tokį, leidžia tokį garsą. Kokia gražuolė. Čia nevalgius poro dienų, man rodos, įstrigus buvo. Nu, neskrisi. Girdit džiunglių garsus. Ir toks taižus, va, iš tos pusės sklindantis garsas yra cikada. Tiesiog žviegia. Nežinau, reis pagauti. Dar vienas cikadas garsas. Jau, kaip jis man. Taižu. Labas.